Viskas juodai. Čia du pufikus, PlayStation 5, didelis monitorius. Pusinė serija. Smagai, šiandien einasi kažkaip. Raumuo ir viskas. Sveiki visi, antrasis vlogas. Praėjo 3 savaitės, kai nekėliu jokio video. Niekur nedingau, toliau laikausi dietos su šios varžybom. Tai šiame video labiau pakalbėsiu, kada bus tiksli varžybų data. Pakalbėsiu apie aparatus, apie kursą. Taip pat dabar važiuojant į salę užsuksime mano butą, kurį įsirenginėju. Parodysiu, pasidalinsiu, čia aišku toksai pirmasis butukas. Tad važiuosim į salę, pakalbėsiu apie pasiruošimą, apie dietą. Taip pat buvo praeitas video YouTube'ai, kurie matėt su Ignu Sportantoje važybos buvo. Apie jo pasiruošimą truputėlį pakalbėsiu, jums patarimų duosiu. Tada Insane, taip pat brendo naujo kepurė išėjo, juoda Black Edition, dar nėra pardavime. Tai dabar pirmieji, kurie matot, išėjo naujas papildas, žarnynų sveikatingumų irgi apie jį daugiau pašnekėsiu. Taip pat va šiandien salėje darysiu nugarą, bicepsas, galinė delta, tai toksai bus pilnas visko video, tai gerai žiūrėjimo ir dabar važiuojame iki buto ir... Nu va, parkingas. Kas fainai, kad spėjau pasiimti parkingo vietą ant tos perios vadinamos. Tai vas ne, galima drąsiai pasitaip mašiną. Nereikės čia glausis taip pušnėse, kaip reikia atidanėt vas ne durelės ir bandyti praleisti. Tai tas faina. Nu va, dušas. Juodas bus visas, be durelių. Ten taip viskas subėgs. Tada einam čia koridorius. Čia bus mano gaming rūmas. Tai ledus, čia toks kaip keksas bus. 7 aukštas. Čia kompas. Ir viskas juodai. Čia du pufikus, PlayStation 5, didelis monitorius. Va, mėgumasis, tai čia nes irgi buvo idėja daryti tokia kaip uolos siena. Bet pasitarėm su meistru, kad visai nu, nėra tas didelis butas, vos net šiam kvadratu beveik yra apskritai, tai čionais mėgamasis nu, nėra toks didelis, kad tą uolą daryt. Nu, čia galiu nuotrauką parodyti, kaip maždaug būtų atrodė, bet vis tiek sumažina kambarį tiek, nes nebus išsikišus, plus dar nežinau, kaip gausis. Tai dėsim tokį kaip sudeginto medį ir ledus už po lentų ir iš po sudeginto medžio lentų švies raudoni ledai. Tai taip, raudonas apšvietimas, aišku, čia vis irgi juodai darau. Ir tokia kaip man cave ir tas gaming roomas. Aišku, irgi sienos bus visos juodos. Nu, nežinau, svajau apie tokį būtų, kai daug metų, tai nu, bus įdomu. Nu, tak. Tai verta. Paskui čia yra šaldytuvas. Didelė šaldytuvė. Reikia didelė. Nu va, viskas, ką tik iš būto, su meistru pakalbėjom, reikėjo aptarti dėl baldų, nes jau link pabaigos. Baigia dabar baiginė, kaip matėt, plytelės išdėlioti duše. Ir tada jau dažys sienas, ir tada dės parketą. Ir dabar kaip tik dar rytoj ateis išsimontuoti baldus užsakom ir viskas. Tai, nu, toks pirmasis kuklus butukas, aišku, tai ir nėra mano svajonių namai. Bet tikslas buvo įsigyti vat pirmąjį būstą, tenai... Nepilnai ten 60 kvadratų, pagyvent manau kokius metus ir tada pirkti naują, dar geresnį, išnamuoti šitą ir taip pat truputį aukti ties nekilnojamo turto temą. Tai toks planelis, aišku, dabar įsirenginiai taip, kaip visą laiką gyvenimą svajojau, tokį man cave, vos ne Batmano urbę pasidaryt. Tai tas gaming rūmas atskiras, tai va tenais jo ledai bus vien, pasidarysiu tą visą sieną, kuri šviečia, monitorius, kompas, pufikai, PlayStation 5, tokį visiškai vyro kambarį, du pufikai, kad su draugu taip pagėmi kokiam bėjai sužais vienas ant vieno.
ar UFC ir, ir viskas. Ir tada svetainė, kaip matė, tenais kartu su virtuve, tas baras bus, tada viena siena bus betoninė, tada baras irgi jis toks iš betono ir mėgamasis irgi, ko labai tos uolos, aš norėjau ir svajau apie tą uolą, bet nu, pasitaram su meistru, kad sunkiai gaunasi, plus neaišku, kaip tie lietuviai padarys iš tikrųjų, nes radau tik vieną įmonę, kuri gali padaryti tą uolą. Tai pasitaram kažką naujo, kitokio aš vat norėjau pasidaryti, irgi viskas taip juodai, ledai viršui raudoni ir tada bus tos deginto medžio lentos sudėtos ir už po jų ledai raudoni, kurie švies. Tai va, tai taip. Tai norėjau jums maždaug parodyti, kaip čia atrodo ir tada padarysiu visą turą, kai pilnai įrengs būtą. Dabar pagrindinė turėtų būti už 2 mėnesių kažkur, nes baldus tiek laiko gamins. Aišku, kainos, nu niekada negalvojau, kad taip, reikia kiekvieną mėnesį duodi ir toksai, nu nemaniau iš tikrųjų, kad tiek visas brangiai kinuoja. Aišku, dar tie visi euroborai dabar, ta paskola, viskas ir nu susideda, aišku, supranti tai, kad tas nekilnojamas turtas, nu, kiek irgi su savo klientais, draugais, kurie, sakyčiau, yra sėkmingi verslo srityje, turi verslus, viską finansiškai stipriai stovi ant kojų, nu tai vis tiek jie kiek su jais pakalbėjo patyrimas ir toks, kad niekada nebus vėlų įsigyti nekilnojamo turto, nors paimsi daugumą ir laukia žmonių to tinkamo momento, kada kaina pakris. Tu niekada nežinai, kada ta kaina pakris, gal ir pakilsenai, bet vis tiek 5 ar 10 metų laiko 5 ar 10 metų laiko bėgė vis tiek kaina kyla į viršų. Visą laiką kils. Tai niekada nebus vėlai, ypač jeigu tu savo perki, ten gyvensi, tai jokio skirtumo nėra. Tai planas vis tiek kokius metus pabūt. Tada dar planas, kol pas mane vaikų, šeimos dar nieko nėra, norėčiau pagyventi kitoj šaly. Kokius metus, du, tai šitą būtą ir ką paleis nuomai, tada nauja bus tai įsigyti. Ir paskui kokį trečiąjį tikriausiai su antrąją pusę, jau kokį gal namą, su vaikais, su viskuo. Tai tokie, kas liečia būstus tikslai, vis laiką, manau, tikslus gerai turėti. Reikia, aišku, atsargiai irgi su svajonėmis ir tikslų brėžimu, nes labai dažnai viskas išsipilo tai, kaip tu nori. Gerai, viskas, dabar važiuojam į salę ir viskas, pumpuosiu, man jau pre-workoutą, aš jau grušnoju, man jau kikna. Tai dabar dar greit iki paštomato aš jau važiuosiu. Nu, koksai kadilakas, kokiais ratais. Kaip MRI. Viskas, važiuojam į salę. Nu, kol važiuojam į salę, kaip tik dar trumpam galim pakalbėti apie varžybas, pasiruošimą. Tai kas, na, matėt, Instagram'e buvau paskelbęs prieš kelias savaitės, jo pasiruošimas dabar truputėlį pailgės, nes varžybos yra kovo mėnesį, turiu dalyvauti gruodį. Tai iš formos pusės, rezultato pusės yra labai gerai, nes kuo daugiau man laiko, tuo geriau. Daugiau raumens, geresnis ryškumas, nes vis tiek esu pakankamai jaunas dar šiame sporte, man kuo daugiau metų patirties sporte, tas raumuo įgausio tokį įdirbį, gylio įtempus tas raumuo kietesnis atrodės, nes pastebėjote vyresnio amžiaus vyrai, kurie sportuoja visą gyvenimą, ten plus 40, plus 50, kokia blauzda arba ten rankos būna labai daug tų skilimų, tai čia vat nuo to sporto patirties, tai pas kultūristus, patys geriausi rezultatai, tas vadinamas pikas formos, maksimaliai geriausi rezultatai yra tarp 28 ir 35 metų. Čia iš įvairiausių podcastų, iš irgi trenerius, kuris dirbas Amerikoje. Tai dabar tekė man dirbti per savo, kiek čia vos ne 12 metų sporto su Dave Palombu, tai su juo buvo pasiekęs geriausią kondiciją. Tai va galiu kelią nuotrauką irgi pasidalinti, tai Ispanijoje čia dalyvavau. Prieš kiek čia 3-4 metai atgal, tai man tada dydžio truputėlį pritruko anugaros detalių. Dėl to vat ir užmėjau trečią vietą. Tada irgi teko dirbti off-season'e ir pasiruošimą su Neil Hill Yoda. Tai čia Flex Wheeler'o, tai yra Flex Lewis'o treneris buvęs. Tai vat su juo man truputėlį iš informacijos pusės viskas smagu, viskas labai gerai. Tik tai, sakyčiau, jo komunikacija, bendravimas truputėlį man labai patiko.
tai su juo padirbom pusmetį, bet iš žinių prasmės įvairiausius protokolus apie chemiją, tai patiko. Protokolai apie tą PCT vadinamą atsistatymą po chemijos, įvairius maisto papildų netgi, protokolai kepinim inkstam, ką su kokiam medžiagom kombinuoti, kad apsaugoti kepinis, vartojant chemiją, išsivalyti imunitetui, taip pat graikiško jogurto net gydymas po 20-30 gramų dienoje dėl įvairiausių gerųjų bakterijų skrandžiui. Tai tokie įvairius įdomus tokie dalykai buvo, nes labai mėgstu tokiam detaliam buvo. Labai smulkinas jam rūpėjo, tenais būtinai pavalgyt, po 5 minučių turi išgerti tą papildą, po 10 minučių tą papildą, tai tas faina, bet jeigu dar bandai gyventi gyvenimą, tas nu, labai trukdo iš tikrųjų. Nes nu, vis tiek, nu, mano atveju, manau, kad nu, iš šio sporto gyvenę gali, tai yra kaip hobis, užsidirbti pinigų vis tiek reikia, jeigu nori savo namus turėti, pakeliauti, pagyvent, pajaus gyvenimą, būti laimingam, tai nu, reikia vis tiek dirbti, dėti darbo ir į gyvenimą ir fokusuotis, biškai energijos skirti ir į savo darbus. O ne tik kultūrizmą, eiti salę, kalnot geležį ir tikėtis, vieną dieną aš laimėsiu Mr. Olympia ir bus turtingas. Dienų gyvenimas nėra toks fainas iš tikrųjų. Nes nu kiek tūkstančiai tokių mūsų bando ir nepatenka ir nelaimi ir sveikatą tik susigadina ir viskas. Tai netgi aš jau pasvėriau per šitiek metų, kad nu, dar savo daugiau kokius 3-4 metus maksimaliai padalyvaut ir nebedalyvaut tikriausiai varžybose, toliau sportuos visą gyvenimą, kaip tik netgi nedalyvavęs varžybose, tiksliau kai nustos dalyvaut varžybose, netgi laukiu, kada grįžti prie kokių 4 valgymų į dieną, ne 7-6, nusimesti kokius 15-20 kg raumens, sverti 100 kg kažkur, 105, nes aš savo pats tada gražiausiai atrodžiau ir geriausiai jaučiausi, lengviausias toks buvau ryškus. Tai va tas įvaizdis man labiausiai patiko, ir rūbus galėjau nešuoti, kokius nori, vis sveikai jauteis, ir greitas, ir bėgiot galėjau, tai vas man tas patiko, bet norint nudalyvauti varžybose, laimėti vis tiek reikia man tos masės ir visko ypač open kategorijų plus 100, kur aš dalyvauju. Tai va, tai netgi nu, taip kalbu, nes aš tiesiog įsivertinu ir realistiškai vertinu tai, kad gerai, dabar tą prokortą, kur aš dalyvausiu, nu 100% susitikrins, kad laimėsiu. Net dabar mano tas mąstymas šiam pasiruošimą pagaliau jaučiu pribrendau, kad aš jau pasiruošęs laimėti tą prokortą, nes kiek kartų aš ruošdavausi, aš dar jausdavausi vaikas, nes nu man vis tiek nu, būdavo 21, 22 metai, 23 būdavo vienas jauniausių ant scenos tarp vyrų dalyvaudavau. Jau 20, realiai 3 metų eidavau plus 100 kg kategorijų. Ir jausdavaus, ką aš tarp tų vyrų darau, jie geresnė, taip aš ir mąsčiau, save nuteikdavau. Dabar aš jau jaučiuosi ir žiūri savę, pamatau juos. Ir iš tos patirties iš visko, nu, kad atsistosiu ir žinau, kad aš paimsiu. Dabar viskas mano kontrolė yra tą savo pozavimą susitvarkyti, o tai susitvarkės tik tais, jeigu aš tuo užsiimsiu, įdėsiu darbo, praktikuosiuos ir išmoksiu viską šiandien taip paprastai. Čia visas mano kontrolė ir kondicija paruošta. Tai dabar turiu pakankamai laiko, dar kaip tik dabar ateinusiu šios 2 mėnesius, aš truputėlį išlaikysiu tą pačią dietą. Tai tu aš neužilgą pakalbėsiu apie tą pasiruošimą, bet ką norėjau pasakyti dėl varžybų dalyvavimo ir varžybų dalyvavimo karjeros baigimo, tai kad nu, įsivertinu šitą sveikatą ir ką gaunu, sakykim, val, pro kortą aš dabar paimu, tada tarp profų tikrai noriu sudalyvauti, tikslas yra Mr. Olympia užlipti ant scenos, tikiu nuoširdžiai, kad ten užlipsiu, tik reikia laiko, bet žinai, pasvėręs tą vis tiek sveikatą, gerai, tu laimi tą medalį, užlipi ant scenos, bet ką gauni už tai ir rizikuoji sveikata, trupindama savo gyvenimą, vaisingumu, nu apskritai sveikata. Tai man ta kaina nėra verta to. Aš ir noriu ir šeimą turėti, ir pakeliat po pasaulį, ir užsimti kitom sporto šakom, man patinka ir bėgioti, ir kovų menai, ir krepšinis, ir viskas. Ir nu, yra gyvenimas tęsis ir po kultūrizmo, ir aš jau jaučiu, kad jau va, 12 metai eina, kai aš sportuoju, vos ne virš 10-mečio, realiai 10 metų, ir jaučiu, kad aš savo jau daug darbo tai idėjas, yra dar neužbaigtų tikslų, paimti tą kortą, sudalyvauti, dar savo sakau gerus 3-4 metus daviau. Ir viskas, tada kitas gyvenimo etapas, kiti hobiai, kiti tikslai, sportas bus visą laiką mano gyvenime, visą laiką aš sportuosiu, laikysiu formą, bus ryškus, toliau sportuosiu, bet
norisi skau ir pagyventi ir verslus pastatyti, nes nu, dalyvauti profesionaliai varžybos ir statyti verslą beveik yra du neįmanomi dalykai, nes energija turi būti paskirstyta, nes tu būni išsekęs emociškai, tu nieko nenori, nori gulėti lovoje, ilsėtis, o dar tu turėjai galvoti, kokius čia marketingą padaryti, kaip pateikti produktą, nufilmuoti, kontentą kurti, tada kažkas nepaina, stresas, nerimas, tai tu negali būti ir geras verslininkas ir profesionalus atletas. Tai turėti pasirinkti vieną ar kitą, bet pinigų visiems noris, pinigų mums reikia, nori gyvent. Tai va tokios mintys, arba į savo įsivertinau, kad pilnai vis tiek aš nuo pat 15 metų, kai ruošiuos važiavimu 100% viską atiduodrius, tai puikiai žinot viską, aš dokumentuoju, kėliau, kad nei vieno gramo niekada nenusižengiau planui ir viską darau iki galo maksimaliai. Tik tais vat nudegas buvau su gal blogais netgi treneriais, tada mano kūnas jaunas būdavo, netaip reaguodavo, stresas prieš pat lipant ant scenos, dėl to aš pavyzdžiui, kad atrodo 2-3 dienas iki varžybų daug geriau negu varžybų diena, nes tas vandens manipuliacijos taip, bet aš manau stresas irgi kyla žiauriai, nes aš savim niekada nepasitikėdavau, pažiūrėdavau juos ir pamatau kaip jie atrodo ir galvoju, nu aš tikrai taip neatrodo. Paskui aš užlipu ant scenos, žiūriu tos nuotraukos, kaip ten buvo ir antras, ir trečias, ir ketvirtas, kad aš ne ką ten prašiau atrodo už juos, bet tuo metu aš save nuvertinu, stresuoju, kortizolis kyla, kūnas ištinsta, užkaupia vandens ir viskas. Tas pats kaip Hunteriui Labradai dabar, kuris dalyvavo Olimpijai. Taigi jis ryškus visiškai buvo, vos ne kelias savaitės iki varžybų. Ir užlipo ant Olimpijos scenos ir atrodo visas užplaukas. Stresas, nu neįmanoma buvo, kad jisai būtų, dar turėtų body fat, atrodo visas šlapias ant scenos. Tai va, tai tiek. Ir jos, jis su Neil Hillu padirbom. Ir tada susiradau Anglijoje kalumą tokį. Tai ir su jo visai fainai, jo protokolai, chemija, kaip jisai viską dėlioja, irgi apsisaugot kraujo tyrimai, tai su juo labiausiai va dabar ir ruošimės irgi, nes sutampa tas mąstymas, kaip mityba turi būti, jam pritariu, nes visi turime skirtingus metodus. Ir vis tiek mes patys savo kūną geriausiai suprantam. Tai geriausias treneris yra tas, su kuriuo gali kalbėtis, komunikuoti, jis tave išklauso, patarė ir jo būdu priimant sprendimą. Tai aš jam pritariu jo metodam, iš jo irgi daug ką išmoko, sužinojau, ypač apie, kaip minėjau, apie pratus, viską. Ir treneris labai faina tai, kad tu gali net negalvot, nes kai tu pats ruošies, nu, žinių atžvilgiu aš puikiai galėčiau pasiruošti, bet kai būni pakankamai jau ryškus, reikia dar dasispausti, tada pradėjau žaisti šanai. Tada tu galvoji vos ne, kad gerai, aš dar pasistausiu, bus dar geriau, bet šiame sporte atvirkščiai. Kuo stipriau savęs padėtų, labiau kūnas priešinasi ir tada tu nu, sumažėjai. Gerai, viskas, važiavom ką tik į salę ir eisim sportuoti. Pagažinėje turime maisto, tada intra-workoutos papildas. Tai čia tas papildas, kur pritreniuoti, aš geriu jau mišinys, kaip tik jau galėsiu greitį įsigyti. Taip pat čia šone ekrane galiu pasidalinti visą sudėtį ir aprašymą to produkto, tai jau netgi dviejų svečių bėgių bus pagaliau tas ilgai lauktas, kiek čia, net 8 gal mėnesį bus. O iš paštomatų man siuntė tiesiai iš sandėlio mėginuką, tai protino naujos skonis bus, tai dabar, kiek žinote, buvo šokoladas, vanilė, lyčių skonio, ir dabar kas išpirko, liko tik šokolado, kad tik papildymas dabar yra, tik šokolado skonį gali įsigyti, ir dabar atsinė pabandyti braškų ir bananų skonį. Tai va, įdomu, ar jums toks skonis, ką jūs manėte apie tai, aš į komentaruose. Ir dar čia kelis dalykus irgi turėsim, kad neturim nieko kaip peilio. Gerai, tai taip pat idėja daryti savo protein barus, tai čia mes pirmieji mėginukai, apie juos dar aš nieko nenoriu kalbėti. Tai va, proteino mėginukas atsiuntė pasimandyti gamyklą, tai mes viską darome, tai įdomu skonį pamandyti. Jo, prašykite komentaruose, ar jums norėtumėt bananinio skonį, nes reikės nuspręsti, padėti užsakymą ar nepadėti užsakymą. Čia nuosis papildas, kurį už vakar paskelbiau, tai Fiber Detox. Skaičiu netgi labiausiai reikalingas papildas už visus proteinus, vitaminus, pats svarbiausias, ir geriau jų negalite šitą vartoti. Jo, tai dėl šio papildo fiberio, tai yra ląsteliena, esmė yra žarnynui. Tai tenais gysločių labelės esate tikriausiai girdėję, nes aš apie esu ne vieno kartą šnekės ir kalbėjęs jau net antrus metus, kad tai vienas iš tokių labiausiai reikalingų papildo. Tai psilium huskas, tai tiesiog ryte arba prieš miegą įvartuot, arba irgi priklausoma nuo jūsų tikslo, vakare ir prieš miegą, bet esmėtume, kad jį suvartojus, tada išsipučia kaip kempinę žarnynę, storio žarną surinko visus toksinus nesinervių, visko ir išėina lauk. Tai padeda su tuštinimusi, jeigu turi tuštinimusi problemų iškart, per vieną, dvi dienas pajausite rezultatą, 100% garantuoja net pažadu realiai.
Net pas vartojau net kelis metus šitą papildą, bet esmėtume, kad tik tais psylium has visločių labelės, vienas papildas, jis yra veiksmingas, bet ne toks. Iš Amerikos iki šios dienos siūsdavausi, bet siūsdavausi tokį lastelės papildą, kur yra dvi rūšis. Turi būti tirpi ir netirpi lastelien. Nes visločių labelės yra tik viena rūšis, tai turi būti abidį. Tai šiandien sudėti yra vos ne 4 ar 5 medžiagos, tai šiandien yra inulinas, psylium has kas tas pats, tarp džiavintų vaisių, granulės. Ir esmėtume, kad ta kempinė susidarytų su granulim dar labiau efektyviau veikia. Taip pat irgi tą lasrieną padėsim su svorio metimu, nes mūšia cukraus lygį žemytos gali irgi padėti. Taip pat per dietą dažniausiai nori suvalgyti, tai tas irgi sotumo jausmo duoda. Bet pagrindai dėl žarnyno veiklos. Žarnyno veiklą mes pasirūpinę, jeigu nebus pilvo pūtimo, geriau savinasi maistą, geriau jaučiamės ir įtakos viską. Geriau maistą pasisavins, geresni rezultatai, tiek rumens, tai riebalo deginimo. Aš pats vartoju visus metus ne tik per dietą. Bet per visus metus, nes valgo didelius kiekius maisto ir didelį žarnyno apkrovą, tai tas irgi tam padeda. Tai taip, tai yra tokia kaip reklama savo produkto faktas, bet galėjau pasirinkti daryti bet kokį kitą produktą. Galėjau daryti ten vitaminus arba ten dar kokius nors papildus, bet pasirinkau pirmoji vietą ir skirti nemažus pinigus, kad pagaminti pagal mano sudėti šitą papildą, nes aš pats jį vartoju. Ir aš noriu, kad suprastume, tai nėra kažkoks jėgos papildas, kuris jums ten padės. Bet iš sveikatingumo pusės ir jeigu jums geresnės savijauta bus, nebus pilvo, ypač, pavyzdžiui, vyrai, nu, dažniausiai vyrai, pastebėt, kurie turi tokia išpūstą didelį pilą, tai labai vos ne kaip niešti atrodo, kaip niešės. Bet tai nėra riebas, tiesiog kietas kaip akmuo. Tai šiandien vat, yra susidaręs iš tų vidinių riebalo, bet ir pilna viskas toksino apskritai per daugelį metų dėl vos nesveikos mitybos. Laikymosi blogų įpročių, miego, streso, visko. Tai va šios papilas labai stipriai gali padėti sumažinti tą išpūstą kietą pilvą. Tiesiog rekomenduoju išbandyti, jūs pajausite skirtumą rezultatą šio papildo po 2-3 dienų, garantuoju. Tikrai kaina nėra didelės, irgi pliuso neuždėjau vis tiek, nu, faktas, kad tai yra verslas, bet nu, su jumis atvirai kalbu. Tai žodžiu, rekomenduoju tikrai išbandykite ir sakau, netgi proteinai, visi kiti papildai, kreatinai, mano nuomonė, jie yra antroji vietoj palyginus su šito papildu. Tai omega 3 ir lastelienos papildas turi būti patys svarbiausi papildai, kurių reikia vartoti kiekvienam žmogui, kuris sportuoja ar nesportuoja. Tai šios lastelienos papildas, sakau, toksai svorio metimui padės, žarnynui, pilvaputimui, sveikatai. Ir jau antroji eilė eina visi proteinai iš viso, dar net trečioji eilė duočiau. Gerai, viskas, užsivedęs, aš jau prevorkadas mane kikina. Va, turim diržą, viską. Šiandien ir padėt liftinsim dar. Tvarkoju, tai nugara. Akcentas bus šiandien labiau nugaros viduriui. Tai trapecijai ir nugaros viduriui. Ir padarysim, aišku, truputėlis per namą, bet daugiau šiandien nugaros viduriui darysim. Tai pradėsiu nuo nugaros vidurio. Čia per daug nugaros vidurio paskui. Jo, tai šiandien labai daug nešnekėsiu per treniruotę, noriu pats gerai pasportuoti, vis tiek dabar taip filmuojant, šnekant, labai kenčia tą treniruotę. Tai mažiau treniruotės pamatysite, kai šneku labiau kelius, kai tiesiog kilnoju svoris, tai įdėmė irgi žiūrėkite, kaip aš darau pratimą, kaip pasilenkiu, kur alkūnės eina, nes tai yra neveltui, pratimo iliškumas irgi neveltui. Ir kiekvienas kampas, riešai, alkūnų plotis, ar atsilošęs ar ne, irgi labiau pajungia tam tikras raumenų grupės. Gerai, tai pradėsiu nuo čia, tai šitą pratimą galite likti dviem būdais. Tai vienas būdas yra labiau sparnam, tai labiau sėdinis atstumėm užpakalį atgal ir alkūnės siauriau ir va taip traukiam ir visiškai nugarties. Čia bus daugiau sparnam. Ir paėmimas irgi kažkų pečių plotėje. Dabar aš paimsiu plačiau, o nugaras viduriai bus kaip tik prisistumiu maksimaliai. Nes matėt, kad aš buvau va čia, kad būtų virš manęs trosas. Dabar visiškai prisistumiu, kad aš jau būčiau po juo, atsilošiu ir būnu visą laiką atsilošęs ir traukiu į krūtinę. Ir čia vos neganas toks pat kampas, kaip matot, lyg kaip aš būsiu atsilošęs, tai ganasi, kad vos ne trauka eina į čia. Tai lygiai panašus labai principas, kai čia su krūtinė būčiau įsirėmęs ir traukčiau. Tai tik susikuriu savo tokį kampą, ne taip traukiu, atsilošęs, traukiu, tai galvasi, kad aš susispaudžiu nugaras vidurį. Nes jeigu aš taip leidžiu, sparnai, o taip nugaras vidurys.
Tik man patinka čia daryti nugaras viduriai, nes labai didelė amplitudė gaunasi. Nes aš galiu atsilošti ir pilnai išvažiuoti, ištempiu ir pritraukiu. Dėl to man ir labai patinka nuo šito pradėti, aktyvuoti, prasjudinti. Tokia vos ne kaip bazė gaunasi. Tai gali ir prieiti arčiau, kad svoris matytųsi, forma matytųsi. Nu va, padariau traukos geros, užsipumpavo, padariau dvi darbinės serijas. Tai buvo trys apšilimo serijos, po truputį po 3-4 plytelės kėliau. Paskui maksimalas svoris, kuriuo 10 yra sunkus, jau negalėjimą pasiekiau. Tai tą svorį vat palikau. Nu, ir gavosi vos ne maksimalės visos plytelės. Bet jūs irgi kelkit svorį, tol ko pasiesi tokį svorį, kuriuo bus sunkiai jau 10-12 atliktas. Čia reiškia, jau yra tavo darbinis svoris. Ir su tuo svoriu padarai vat dvi serijas. Tos pirmos lengvos apšilimo serijos nesiskaičiuoju. Ir dabar va, įbarau, kas man patinka, tai dabar truputėlį pakeičiau tą labiau nugaros vidurio. Ir padarome kiekvieną seriją irgi. Pradedu nuo vieno blyno, pasieksiu maksimalų svorį, kurio sunkiai irgi 10 eurų paliksiu tą svorį. Nu ką, paskutinė serija. Smagai, šiandien einasi kažkaip. Ir raumuo ir viskas. Dabar maisto išgi pakėliu, nes kyvo žybų daugiau laiko. Kardio išlaikiau 20 minučių, nes buvo 30 minučių, kai jau rašiausi gruodžio mėnesiui. Rytais ant tušio skančio kiekvieną dieną, dabar pamažinu iki 20 minučių. Tai te patys greučiai viskas, liko žymom ruošiausi. Tik tais maisto gliaudenių kiek padidėjo prieš ir po sporto ir ryte. Polis įdienom paliktas toks pat. Pagal čitmylą, kas 70 dieną. Dabar kokią žiūrų, kas turėjau tik vieną čitmylą. Galvoju, kad turėsiu rytų bus pas savaitės, tai gal net nufilmuot video galėsiu, ką valgysiu. Du gruodžio mėnesio vėl pamažinu anglis, kardį užkeliu ir kovo mėnesiui. Tai dabar tokį atriškumą, faina, kad vis tiek ruošiuosi kaip gruodžiu. Visai pareiškėjau, tokį ryškumą išlaikyti, maisto pakėlės, kūnas palsės, pas psichologiškai dar palsėsiu ir tada vėl nuo gruodžio iki kovo maksimus pedalas. Maisto mažai, kardio, kakint save, pozuot, manau, bus labai gerai. Jau dabar netgi esu realiai geriausias formą, nes visai dabar rytinis svoris apie 136. Sviruoti 1-3-4 ir 1-3-6. Nes jie kaip tokia masė. Kai maisės padarau high day, tai reiškia, kad neudeno daugiau kūnas daugiau vandens užlaiko. Tai tada daugiau irgi raumenį glikogeno, vandens, svoris pakyla. Tai labai svoris nežiūrėkite. Darykite vasių daug nuotraukas, elements apimtis, rankų apimtis, krūtinės apimtis. Tai galite kas kiekvieną savaitę matuoti ir lyginti. Ir tokiu būdu žinosit, nes būna pas mane klientai irgi, kurie dirbam, kuriems sudarė sporto mitybos planus. Sek kiekvieną savaitę sekuoju progresą, nu žiūriu, svoris nekinta kokia 5 savaitė. Bet vaizdas gerėja, liemuo siaurėja. Tai čia tobla, kuo daugiau norėtų. Nu ką, varom. Jo, tai šitą pratimą irgi labai svarbu teisiklingai atlikti. Tai statau, kad kojų pirštai būtų su mano pirmuoju, su pirmuoju blynu. Tada čia atsarbiausia, vat su tą nugarą. Tai įrėmiu būtinai trikampį šitą. Tada pirmoje vietoj ištiesinu nugarą ir va dabar kaip yra ir įtraukiu. Jau nebeatsilenksiu beveik.
Va, viskas. Dabar traukiu. Patimas spanam. Vieną ranką. Tai žiūrėkit, kad šitas netokio pakakame atstumo, kad galėtumėt ištiesti ranką, ištempti ir suspausti. Nes jeigu bus taip, mačiau ranką, daugiau bicepsis taip. Tai nusito tokį atstumą, mano tokį treniruoklį bent jau panašų turėsit, jeigu galite sukupinį įsiremti. Visada neišėjus čytint. Sustabdyti inerciją, bus dėsit kuris ant rumens. Tai įsiremus prie ranką. Pasiemu. Ir tai traukiu. Kas padeda man geriau pajaus sparnus, tai pasusigužu truputėlį į tą pusę, su kuria ranką traukiu, ir kai grįžinėjau, spaudžiu alkūnę į apačią. Tai traukiu ir sąmoningai mano alkūnę spausti į apačią. Nu, pabandu. Čia man paskutinė serija, tai užsitėjau irgi maksimaliai, kad būtų 8, jau negalėjimas tarp 8 ir 10. Gerai, sėmėm. Viskas, dar buvo du pratimai, kur nenufilmavau, nes su kamera baigė išsikraut. Dar norėjau kaip tik truputėlį pašnekėti su jumis apie pasiruošimą, apie preparatų planą, kaip kas toliau. Tai gerai, iki varžybų dabar kovo mėnesis varžybas perkeliau, nes buvo paskutinės metų varžybos, jos buvo, turėjo būti gruodžio 12, jei neklystu. Ir susikiau su organizatoriais, organizatoriai man netrašė, neatsakė į laiškus, skambinausi irgi nieko. Tai per lietuvių NPC organizatorių, per Karolį irgi mes pašnekėjome, jisai kaip ir žino tas varžybas, taip ir dės metais jos buvo vos ne iki 100 dalyvių. Ir klausimas, ar jos vyks šiais metais. Tai pasitariau su dabartiniu treneriu ir jisai sakė, geriau nerizikuojam, geriau spaudžiamės formą kitom varžybom, tai artimiausios kitas varžybos Europoje yra nuo kovo mėnesio, tai dabar tos, kur aš turėjau dalyvauti gruodžio mėnesio, jos yra ant klaustuko, jos vyks ar nevyks, nes mažai dabar kol kas registracijų yra į tas varžybas, bet kuriuo atveju jos yra paskutinės, tai po tų varžybų artimiausios yra kovo mėnesį, labai dėlis tarpas. Tai todėl su treneriu pasitarėm, geriau nesukti galvos, praleisti tas varžybas ir ruoštis kovo mėnesio į Švedijoje bus varžybos dėl pro kortos ir turėsime ilgesnį pasiruošimą, savo ramiai neskubėdami, padarysime dar geresnę formą ir kovo mėnesį prasideda sezonas. Tai kas 2-3 savaitės bus pilna varžybų Europoje, Ispanija, Portugalija, Vokietija, mačiau, Anglijoje yra. Tai pilna tų varžybų, tai tas pat netgi ir Amerikoje yra varžybų, tai kas būtų irgi smagu ten sudalyvauti. Tai netgi jeigu Švedijoje dalyvaudamas ten, sakykim, kažkas netaip įvyktų, tai galiu drąsiai varyti už 2 savaičių vėl dalyvauti. Su dar geresnė forma ištaisę savo klaidas. Tai aš dabar vis tiek šio sezono tikrai nebaigsiu, kol, sakau, viskas, šiais metais įmuo šito kortą ir puikiai net esu savim pasitikiu 100%, kad ją ir turėsiu. Kažkaip net, sakau, net tas mąstymas, nusiteikimas yra pirmą kartą gyvenimą, aš taip ties pasakus jaučiu ir jaučiuos pasiteikintis savim. Tas vat yra smagus, ko visai kitaip šiandien dabar. Jaučiuos pribrendęs tam jau. Tiek forma, tiek rezultatais, tiek savo dydžių, tiek žinau, ką galiu pasiekti, kokią kondiciją, ryškumą ir savo prezentaciją. Gerai, tai dėl pasiruošimo, tai dabar, kadangi viskas prailgėjo, aš jau visus irgi papilus viską buvau jau pradėjęs, tai dabar juos nutraukiau.
visus, palikau tik testosteroną, į kitą ir tai dozės, kūnui duot palsėt, kraujo tyrimus irgi aš viską pasidariau. Aišku, aš buvau darysis prieš pat dietos pasiruošimą, kai grįžau iš Amerikos vasarą, tai buvo viskas tvarko, nes aš vos nebuvau viską jau pilnai tada nutraukęs. Prieš Ameriką išvarant, tai organizmas pilnai atsistatęs, tada buvo planas ruoštis, viską pajungiau, dabar prailgėjo viskas pasiruošimas, tai dabar mes kaip tik sumažinsim, kaip minėjau, iki TRT dozės, viską nutrauksiu, 5 savaitės ir nuo gruodžio mėnesio aš vėl viską pajungsiu, užkelsiu, kitus preparatus įdėsiu, link varžybų viskas tiesiog padaugės ir daugiau skirtingų preparatų apkeisim ir kiek irgi truputėlį keisis pagal formą. Tai planas dabar, kaip ir minėjau, salės sportuodamas lygiai toks, ta pati dieta, krūvis maksimalus, toliau spaudžiu formą ir dabar tik tais maistą sukėliau. Tas pats, kardio viskas yra ir dabar, kadangi aš buvau vačią 7 šią savaitę ant dietos, kalorijų deficite, kadangi aš dabar sukėliau daugiau maisto, tai automatiškai gaunasi netgi kūnas dabar nuo šiaučiukai puikiai reaguoja iškart. Ir tas ryškumas yra pilnumas ir viskas pasisavinimas geresnis, virškinimas yra skrandis, yra žarnynas palsėjęs, nes buvau kalorijų deficite, dabar vėl viską sukėliau, angliavandenius, baltymus, tai jaučiu ant kiek, nu, tas netgi kažkiek, per šiuos dabar 2 mėnesius galiu netgi nu, kelis gramus tikrai raumens priaugti, kas man pravers. Plius išlaikydamas tokį ryškumą palsėsiu ir nuo tokį ryškumą vėl dar spausis 20 savaičių dietos, tai čia kad, nu, labai gerai, džiaugiuosi iš tikrųjų, kažkaip sakau, visai kitoks nusiteikimas. Gerai, tai dabar, kol irgi buvau čia kelias savaitės aš dingęs nuo YouTube'o, tai tas Ignas paskutinį video, kuris ruošiasi natūraliai varžyboms, kuriam padėjau ruoštis klientų jo nuotraukos, tai jisai šaunuolis. Lietuvoje sudalyvavom, užimėm prizinę vietą, kaip tik netgi dopingas buvo atėjęs, viską patikrino visus, tai toksai netgi juokinga buvo, nes ir smagu, nes žinau, kad mes viską tikrai natūraliai viską darėm, tai ten kai kurie žmonės buvo irgi išsigandę. Tai tikrinu jo šlapimą, kraują netgi ir viskas. Ir tada už 2 savaičių po to Lietuvos varžybų jaunimo, tai vat jaunime Lietuvoj prizininkas ir dabar išvarė į Angliją dalyvauti. Irgi Anglijoje natūrali atskira federacija vos ne buvo varžybos Tubros organizuojamos ir ten sudalyvavo ir užėmė 3 vietą. Džiugas 19 metų varo, laikosi suderino mokslus darbus, šaunuolis pasikė. Ir tuomet prie tam vlogė buvau paskelbęs, kurie žmonės komentuos video, išrinksiu vieną nugalėtoją, kuriam gertuvę padovanosiu, tai va, štai tas žmogus, kuris laimėjo gertuvę, tai prašau atrašyk man ir parašyk savo paštomatą, telefono numerį ir aš tau užsiūsiu. O grįžtant irgi dar trumpam apie pasiruošimą, tai irgi kas liečia visus preparatus, viską tai nu... Nu, atsargiai visi tie, kas lendate visą šitą gyvenimo būdą ir norit vartoti ar vartojat, nu, tai įsivertinkit, sakau, tai rizikinga yra, bent jau jeigu tai daro, tai daryti viską su galva, su protu, pasidaryti bent jau kas 5-4 mėnesius, nu, 6 būtų vėliausiai visą bendrą kūno kraujo tyrimą, inksus, kepenis, cholesterolį, viską. Taip pat jeigu jūs kursuojat, spaudimai tikrintis ryte vakare, nesukilęs spaudimas, tarkim, jeigu praeina metai ir, ar pusmetis, tai visą laiką, kai būna sukilęs spaudimas, be galo didelį apkrovina kepenim inkstam ir tada, kas pagrindė ir sužaloja labai stiprią organizmą ir būna labai dideli šalutiniai po keletą metų. Tai jeigu spaudimai, jūs matot, kaip biškelis sukilęs, yra netgi paprasti maisto papildai, kas gali jį numušti žemyn pradžiai, kol jis nėra labai iššokęs į viršų. Ir įvairiausių būdų, kaip galima sumažinti. Paskui, na, aišku, vaistai, kas kurso metu irgi vartojant padės. Nes spaudimas vienas štukio didžiausių peilių, kas gali labai stipriai pakelti kepenim. Čia daugelio, kurie tiesiog vartoja, paklauso, kad draugas man sakė, susipirko tą kursiuką, suvarau, bet nu, mes visi skirtingai. Kūnas reaguoja kiekvienam žmogui skirtingai. Vieniems ir didesni šalutiniai, kiti mažesni, kitiems žmonėms šalutiniai, bet nu, reikia stebėti. Jeigu priimi tą sprendimą, tai bent darytis su galva ir sumažinti riziką kuo labiau. Nes pripažinkim, nu, tai yra vis tiek didelė rizika ir kenkti savo sveikatą. Aišku, galima to išvengti ir optimizuoti savo sveikatą, tuos šalutinių išvengti, bet vis tiek tam yra kaina. Tai aš pats irgi darausi tam visam kūnui kas 5 mėnesius. Viską ir tada, kai pradedu irgi vartoti preparatus prieš pat, juos pradedant hormonus, būtent pasidarau estrogeną, estradiolį, prolaktiną ir testosteroną, viską pasitikrinu ir cholesterolį irgi stebiu, spaudimą visą laiką tikrinu ryte ir vakare.
Nu ir dar kurso metu pasidavo vėl hormonas pasižiūrėti, jeigu koks estrogenas ar prolaktinas nebūtų sukėlęs, kad nebūtų problemų su sekso noru, nuo lipido, nes jis gali kenkti, kad gaino irgi nebūtų problemų tam, kam yra, nu, tai yra svarbu, manau, spaugų, plaukų slinkimo ir kitą šitą hormoną stebėti, kad jis neišeitų iš normos ribų. Tai va, tai darydamas kraujo tyrimus, tu matai, ko tau reikia, nes daugelis galvoja, kad ten reikia visokiausių preparatų vartot, nors tu vartoji juos, negu tau, kad tau draugas pasakė, kodėl tai reikia, tai prašau, nebūkit kažkiek ekstrasensai ar magai, pradedat papildus, tą kursą vadinamą, pasidarot kraują, viskas aišku, kas sukėlė ir tada žinot, ką reikia vartot, kad numušti arba normalizuoti. Gal net ir nereikia, nes visi tie blokatoriai, estradiolio, estrogenų, prolaktino, nėra jie sveiki, netgi dar labiau vos nekenkia sveikatai. Tai taip trumpai. Nu ką, ačiū, kad žiūrėjo šitą video, lauksiu komentarų, ką jūs galvojat. Taip pat jums atskiras nuolaidos kodas, kuris galioja savaitę laiko, rašykit insane fits parduotuviai. Rašė žodį insane, bus 10% nuolaidą, siūlau išbandytą tikrai fiber papildą, sakau. Būtent sveikata, norit geriau jaustis, rezultatam irgi padės viskam, tikrai išbandykit geriau, netgi to proteino nieko nevartokit, nepirkit, bet tą papildą nu, tikrai rekomenduoju. Nu širdžiai čia sakau, nes aš pas jį jau keletą metų vartoju, tai vienas iš tokių mano, nes jis net nėra brangus, va, kas yra smagiausia. Tai va, tai nuolaidos kodas jums. Tada irgi iš visų jūsų komentarų, žinučių, supratau, kad vos ne 70% jūsų net nėra prenumeravę YouTube kanalą. Tai būtų smagu, kad prenumeruotumėt, nepraleisit naujų video. Tokie įvairūs vlogai bus dažniau, nes aš vat, man patogu kamerą su embasin pafilmuot. Aišku, tas savo treniruotės gal ne taip dažnai filmuosiu, nes nu, vos ne salėje 3 valandas dabar užtrukau su tą kamerą, kol nusistatau, tai nes nu, irgi treniruočiau gadinti, ypač kai dabar pasiruošimas. Gerai. Tai susitiksim už kelių dienų vėl bus.